Sveiki gyvi. Šiandien jau yra birželio 3. Kviečiai jau pilnai išstūmė praktiškai varpą. Dar viena kita yra čia. Viena kita yra neišstūmus, bet va tokie yra darosi velneva. Mat, neišstumė pilnai varpas, jinai užstringa va čia lapamakštėje. O čia yra, aišku, gavęs terpalo. Nu, atrodo, ne per anksti gavo terpalą, bet pasirodo, jau ant ribos buvo. Čia yra veislė informeris. Ir čia yra vėlyvas eja. Čia, jeigu atmenat, kas mane stebėt, čia buvo šitam lauke soja pasėta. Ir iš posojos pasėjau žieminis kviečius. Tą pačią dieną nukūliau rugsėjo 30 ir tą pačią dieną pasėjau informerį. Sėjau čia 3 milijonus, kadangi jau vėlyva sėja buvo. Truputėlį padidinau normą. Na, jisai pavasarį nebuvo ypatingai labai išsikrūmijęs. Buvo, kaip sakoma, po 2-3 stiebelius. Bet dabar, aišku, jisai šiek tiek krūmijasi. Dabar čia sunku ką nors pasakyti, nes matosi purvini lapai yra. Čia buvo, šiame lauke nemažai buvo miltigės. Ir aš čia naudojau būtent biologinį šitą produktą. Manęs klausė, kas ten per produktas, aš jo įvardyti tiksliai negaliu, nes nežinau, čia yra bioversija, yra eksperimentinis kažkoks produktas. Bando pritaikyti prie rinkos. Ir gavau aš pas savęs pabandyti lauke. Jo. Šiek tiek. Ir čia buvo 1 litras 10 hektarų naudota. Čia tik tai tiek, kad šitas laukas gavo krušos. Tai va šitie pažeidimai tikrai yra ne liga, o yra kruša praėjo ledukai ir pažeidimai yra mechaniniai. Jeigu tai pasižiūrėtume. Va, visi matosi tiesiog. Taip ganėtinai nemažai. Pažeisti. Gali būt, kad ir tos varpas turėjo įtakos labiau, kad užsilenkusios. Bet greičiausiai čia bus nuo terpalo pasekmiai. Taip įtariu. Šiaip tai, man net yra matos vos suplėšyti lapai net. Nagrinai perplėšti per pusę. O kruša kaip praėjo. Aišku, atsilieptas derliai, nes čia yra vėliavinis lapas ir jisai buvo perkirptas per pusę šilgai. Susisukė, va, kiti lapai jau yra. Gavo lapas ledukų ir pažeistas yra. Bet mes, kaip sakoma, ūkininkai niekados su gamta nesukovosim. Mes turim paprasčiausiai prisitaikyti prie jos. Ir viskas. Čia gavo ne tik terpalą, kadangi čia yra informeris, jinai veislė ganėtinai aukšta, tai čia buvo ir medakstopas buvo dėtas, 0,5 litro lygtais buvo dėta. Tai čia, jeigu kas liečia ūgį, tai jis yra žema, dabar palikus jinai pati tada, sakykim, kažkiek varpa šiek tiek ūktels. Va, yra va tokių gražuolių. Kvietrugį iš kažkur įsimaišė, nors atrodo, jie neaugino pas savęs. Bet jų vis tiek yra. Yra va. Ir miežių vienas kitas va. Nu, kaip ūkinė veislė, auginė savo. Tai va taip ir gaunasi. Bet čia procentas tikrai nedidelis. Tai manau, augalinės tas grūdinės priemaišas neviršis normas, manau.
Tai va, dabar toksai yra dalykas. Reikia apsispręsti dabar naudot fungicidą. Nu, kaip pernai, pavyzdžiui, pagal mane, aš nenaudojau iš viso fungicidą jokio, tik tai naudojau biologinį. Tik pernai šitas biologinis produktas buvo gerokai silpnesnis. Nu, ne toks koncentruotas, tai dabar jisai padarytas koncentruotas labiau. Tai ten kitame lauke yra padarytas bandymas, išpurkšta yra 1 litras 10 hektarų visas laukas. Po to vienas pravažiavimas yra išpurkštas 1 litras 1 hektarui. Tai 10 kartų koncentracija didesnė. Ir po to palikta kontrolė yra be to fungicidinio purškimo. Tai va, truputėlį vėliau pasižiūrėsim rezultatus. Gal Arnoldas atvažiuos, apžvelgsim, pažiūrėsim, ką mes matysim. Šitame lauke, pavyzdžiui, informeris, jisai, nu, tokia veislė, sakyčiau, ganėtinai atspariai yra, sakykime, aš nuo tų ligų praktiškai jį pernai nepurškiau. Šiemet savo purškiau. Nu, metai juk jie ne visą laiką būna vis kitokie. Vieni būna tokie metai, kiti būna kitokie metai. Jų nebūna niekados vienodų, tai tenka prisitaikyti. Pernai nenaudojau fungicidą. Šiemet nusprendžiau vis dėlto ant varpos, sakykime, panaudot, kadangi šiemet orai tokie ganėtinai sušilę ir duoda ganėtinai nemažai kritulių. Mes ir vakar gavom čia šitoj būtent vietoj apie 20 mm kritulių. Tai čia augalai ganėtinai sotos yra ir trašos čia rodo, kad ir viskas kaip ir gerai būtų. Dar reikėtų padaryti man paprasčiausiai ten kaimyno, matosi riba trupučiuką, nežinau per kamerą ar matysis, jo trupučiuką netgi aukštesnį yra, nežinau kas per veislę. Aš iš yra informeris. Bet vėliavinis lapas kol kas tikrai švarus yra, apart yra mechaniniai pažeidimai nuo krušos. Tai va, jeigu, kaip sakoma, žiūrint nuo fuzarimo, apsaugot, reiks kažką bandyti panaudot. Terpalas man sutvirtino tavo viršutinę dalį, už tai va, tavo pamakštį ganėtinai tvirtai laikosi ir matomai sunkiai paleidžia varpą. Varpas gan gražas informeris. Dešimt. Nu, čia viršūniai tai jau šitie neskaičiuoja, šitie tušti greičiausiai bus. Nu, til technologijoje aš manyčiau, kad vis dėlto geriau yra, kai anksčiau pasėjai. Nesvarbu, kad ir vėlyvesnė veislė šiek tiek. Nu, skaitau, jau rugsėjo vidurys jau yra riba. Nu, po to gaunasi taip, o kaip čia gaunasi, jau vėlai lenda. Ir tie purškimai, va tokie va jau, sakykim, kai reikia susiderinti, reikia išvažiuoti purkšti, o čia kiti laukai jau purškėme, o šitas dar trupučiuką gal buvo ir ankstokai, sakykim. Tai va, visą laiką reikia prisiderinti prie šitą. Nu, negražiai tos varpos čia užlenktos, bet... Bet nieko nepadarysi, užsilenki. Čia va net ir ledukai yra gavęs, o matosi va pažeidimas o šitoj vietoj. Ir jinai. Na, štai čia yra veislė Armani. Čia jau čia yra arba paukščiukų pažeista, arba krušos pažeidimai. Bet šiaip tai apačioje va čia va nenusijimė tą trikertį, bet čia, kaip sakoma, šventą vietą tuščia nebūna.
Nu taip, augaliukai palyginus gražus, lapai žali. Mačiau, kurie tesni. Tai iš viso va, kaip jis išakuojas. Gražus rapsas. Na, toliau be šansų man praeiti. Link rapso. Da, pavieniai žiedai, paskutiniai jie žydi, bet jau iš va šitų vašoniai tokių ūglių. Sakykim, bet jau iš jų naudos jokios nebus realiai. Tai va, rapsas atrodo šitaip. Na, čia trupučiuką buvo toksai parėtėjas pradžioj. Bet taip visumoje tai rapsas ganėtinai gražus. Nu, čia nuvabalų aš nepurškiau, nenaudoju jokių, tai aišku, kažkiek bus pažeidimų, o ši čia gali būti, kad vabaliukų pažeista. Arba, nu, kaip žiūri, rodas, nėra kirminiukų, yra grūdeliai. Gali būti, kad ir ledukų pažeista, nes čia jų kliuvo. Bet anksčiais tokios ganėtinai riebės. Nežinau, kas čia per pažeidimai. Greičiausiai tai vabaliukų bus pažeidimai. Bet rapsas dar daug turi tų lapų žalių gražių. Tai aš manau, kai jisai dar masės paaugins. Čia dar pasikartosiu, čia yra veislė Armani. Sėta yra rugpjūčio 18 lygtais. Gan vėlyvas jie buvo palyginus. Nes pernai nebuvo palankus metai. Čia dar vienas laukelis mano. Jisai nieko čia labai ypatingai nesiskiria. Jisai irgi lygiai taip pat negavęs jokio fungicidų. Šitas netgi, tiksliai neatsimenu, reiktų užrašas pažiūrėti, jis ko gero negavęs ir to biologinio fungicidų. Nes aš ten buvau gavęs tik tai nedidelį kiekį pabandymui, tai šitas laukas pagal mane nekliuvo šitam laukui. Tai va, tai čia, jeigu taip pasižiūrėjus ant vėliavos prieš saulę, matosi pažeidimo šiokio tokio, bet čia vėlgi, mačiau irgi lygiai taip pat vairavo suplėšytų lapų. Kas yra pasiekmė, aišku, čia yra ledų, jis yra gavęs krušos ir tie lapai yra pažeisti. Ir dar kas čia yra, tokia vienas įdomumas yra, čia yra kokių 6 veislių miksas. Tai čia veislės net nežinau, kuri dominuoja konkrečiai. Čia yra visos mano veislės, kurias aš turėjau ir dar kolegų. Trupučiukai buvo įmaišyta veislių, tai čia yra veislių įvairovė didelė. Tai žiūrėsim, kas čia bus per rezultatas. Nu, varpas, o čia kažkurios veislės, tai labai įspūdinga atrodo. Bet jau jinai va žydinti, matosi, čia garantuotai yra ankstyvesnė veislė, tai jinai jau žydinti. Nu, irgi taip pat, matosi, jau yra pasidraikė, jau čia matomai žydė kai kurios, bet čia yra kitos ledukų gavęs pažeistas yra. Tai va, čia kol kas atrodo tų ledukų minimaliai, bet čia yra, matau, smilguolės, va, matau, yra nesukontroliuota. Yra nesukontroliuota smilguolė. Dabar neatsimenu šitą lauką, su kuo purškiau, su kokiu herbicidu, bet čia jos yra, žiūri, ne taip mažai. Čia šitame lauke sėsis tarpiniai pasėliai ir pavasarį sėsis žirniai. Bet taip po skirtingų veislių, dabar žiūri taip į lauką, ant tiek jisai gražiai atrodo to lygus visas. Įdomu bus pažiūrėti, kaip koks šia derlius bus. Čia nedidelis laukelis, tai greičiausiai
pavyks pasverti. Bet vat ledukų pažeidimų matosi nemažai. Ir nes čia praėjo ledai ganėtinai stipriai pas mumis. Šitoje vietoje. Jie nestambus smulkus ledukai, bet kiekis didelis buvo. Ir tie tokie pažeidimai, kad net lapai yra sudraskyti. Nereik daug ieškoti, jų yra pažeistų. Ir taip va, yra pažeidimų nemažai, aš tikiu. Aišku, į tos pažeistas vietos po to metasi lygos. Tai. Taip visumoj, tai pasėlis, tai taip giliau, tai žiūrint, jisai gražus, žalias. Tos ligos labai nepapjovė, nors čia yra nepaukštino ligų. Bet va, kiek patys apatiniai lapai tik tai pažeisti yra nugelti. O daugiau tai visumoj. Šitą melsvą atspalvį turi augalas, tai jisai rodo, kad jie maisto medžiagų yra pakankamai. Čia augimo reguliatorius negavęs šitas, tai jisai matosi ten toliau kaimyno yra, tai žemesni gerokai. O šį čia yra kai kurios veislės gana aukštas. Na, sūnus savo liucernos nesėja du kartus. Kadangi čia lauko ta konfigūracija tokia truputėlį nelabai dėkinga. Jisai ganėtinai ilgas tas laukas su tokiu posūkiu ir siauras, ta prasme. Tai jisai sėja vieną kartą, bet yra va tokių truputėlį problematiškų vietų. O čia matau, yra šiek tiek ūsnių. Gujelis toksai. Ir matosi, kur buvo šiaudų trupučiuko daugiau, šiek tiek prasčiau pasisėjo. Taip visumoje, tai negali sakyti, taip gan normaliai tos eilutės, bet o kur šiaudų daugiau tik trupučiuko buvo, ten tose vietose ir prastiliau šiek tiek. Žiūrėjau, taip jau labai, kad jau būtų taip skaudžiai daug, kaip jį nėra. Vienintelį va tų ūsnį ir va tokias va tuštesnės vietos, biški man šiek tiek nepatinka jos. Šitos vietos man nelabai patinka. Čia yra viena kita liucerna, bet tai čia norės tuoj pat pikžolės ir lysti tokioje vietoje, jeigu nebus liucernos. Jo, biški nekas. Bet taip visumoj bendras taip lauka, kai žiūri, tai ganėtinai normaliai. Bet esmė, kad šiek tiek nepatogus tas laukas yra, kad du kartus sėti. Mano, kur liucerna sėta įstrižai, nu vieną kartą tiesi, kitą kartą įstrižai yra sėta, tai ten gan gražiai atrodo. Apar to, kur suskutimus padariau. Ten, kur skutimus padariau, ten nesudygo, ten nežinau, ar dėl to, kad šiek tiek giliau pasisėjo, ar per sausą buvo. Kadangi skusta dirba, jinai gavosi, nu, žemė sausa. Nu, prasipurėno, jinai greičiau išdžiūvo. Nu, ten tų augalinių lieka žymiai mažiau negu čia pas manęs, nes ši čia yra iš pokviečių. Tai va, čia tų šiaudų yra trupučiuką daugiau liekanų. Gali būti dėl to, liucernai nelabai patinka šiaudai. Tai reikia turėti omeny, jeigu, pavyzdžiui, rudenį sėjant liucerną. Yra kolegos, kur
sėjo rūdienį licerną iš po žieminių miežių, tai būtinai reikėtų nurinkti šiaudus, kas nuo tilt technologija tai labai skaudžiai skamba, bet norint auginti liucerną, vis dėlto tenka daryti šitą variantą, kadangi liucerna akivaizdžiai nemėgsta šiaudų. Ir jai labai nepatinka, nes va, grinai, va, galų, kai va, čia va, matosi, kombainas gal pasisukiojo kažkiek tai ir pasibarsti daugiau šiaudų storiau. Ir čia liucernos nebėra. Jinai greičiausiai arba neįsiterpė gerai, nu, kai kur yra va, išlindė. Bet jinai irgi tokia suvargus, ta liucerna. Šiek tiek. Tai va, kur šiaudai, ten nėra gerai. Tai va. Tiek žinių šiandieną. Ačiū už dėmesį, ačiū labai, kad spaudžiate laikus. Ačiū labai mano kanalo nariams, kurie mane palaiko, kurie prisijungė prie mano kanalo. Atskiras labai didelis ačiū jiem, nes nu, tikrai užima laiko nemažai montuotos filmus. Dabar aišku, aš jo šiek tiek turiu, kadangi koja, kaip minėjau, yra iš po operacijos. Tai dabar bandau jau trupučiuką ją treniruot, priminti šiek tiek. Bet atrodo viskas gerai. Galėsim dirbti. Tad iki sekančių susimatymų kituose filmukuose. Ir ate.